Grįžtame į Švyturio areną. Snaiperių konkurso dalyviai dabar atlieka pramankštą, miklina savo rankelę. Ir netrukus šis labai intriguojantis konkursas prasidės. Na, mes su Ryčiu prognozavome, jog Nikas Zaislavtas turėtų laimėti šį konkursą. Aišku, kiti šių varžybų dalyviai turi ir savų rimtų argumentų. O čia SIL, Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pagrindinis trofėjus, jau visai greitai iš karto po snaiperio konkurso komandos atliks apšilimą bei kovos finale. Lietuvos Rytas ir Kauno Žalgiris kovos dėl šio pirmojo sezono trofėjaus. SIL, Karaliaus Mindaugo taurės sveria kiek daugiau negu 15 kg ir yra dengta 24 karatų auksu. Taigi tikrai prestižinis trofėjus, šiek tiek primenantis ir Larry O'Brien'o trofėjų, kuris yra įteikimas stipriausiai NBA komandai. Tačiau pripažinkime, trofėjus tiesiog atrodo pasakiškai ir kiekviena komanda nori didžiuotis ir džiaugtis pergalę bei turėti savo rankose tokią taurę. Taigi snaiperių konkurse nebus Lamelo Bolo. Taip pat Jerry Johnsonas dėl asmeninių priežasčių išvyko į tėvynę Jungtinės Amerikos valstijas ir vietoje jo Anthony Irelandas, kuris dabar užima antrąją vietą taikliausio LKL tritaškininkų sąraše. Ir konkurso nugalėtojui atiteks 1500 eurų čekis ir kelionė į pasirinktą šalį Ukrainian International Airlines orlaivių. Taip pat nebus ir Simo Buterlevičiaus, kuris sunegalavo, jį pakeis konkurse Dovis Bičkauskis, tai yra Utenos Juventus komandos atstovas. Matysime ir daugiau puikiai pažįstamų veidų. Štai jūsų ekranuose Dovis Bičkauskis, kuris ruošiasi taip sudalyvauti konkurse. Bičkauskis tikrai pagerino metimą per pastaruosius, na, pusantrų dviejus metus. Anksčiau labai prastai atakavo iš toli, galbūt tai buvo ir susiję su psichologija, tam tikrų nepasitikėjimų savo jėgomis. Dovis Bičkauskis tikrai neblogai atakuoja iš tolimojo nuotolio ir LKL čempionate. Na, turime ir metikų, kurių snaiperiškos savybės buvo atvėrusius kelius ir į NBA. Kalbu apie Niką Zaislavtą. Jis buvo pasirašęs sutartį su Indianos Pacers. Ekipa labai sėkmingai atstovavo Indianos universitetui. Jau ir studijų metais garsėjo kaip puikus snaiperis, kaip auksinę rankelę turinti žaidėjas. Tiesa, Indianos Pacers komandoje jis taip ir nedebiutavo, tiesiog tik treniravosi prieš sezoną ir praleido praėjusį sezoną G lygoje. Bet šį sezoną Zaislavtas iš toli meta tik 36,4% taiklumų, netgi Šiaulių ekipoje yra kas taikliau meta už jį tritaškius. Pavyzdžiui, Kristupas Žemaitis atakuoja 42% tikslumu. Tačiau Nikas Zaislavtas per rungtynes BetSafe LKL čempionate yra daugiausiai tritaškių pataikantis žaidėjas. Po 2,79 tritaškio jis pataiko per rungtynes. Taip, ir per dviejas pastarąsias rungtynes su Dzūkija ir Prienų Birštono Vytautu Zaislavtas atliko 9 tikslius tolimus metimus iš 17 bandymų. Ir aš matau, Vaidai, mes puikiai pasiruošę esame apie Nikas Zaislavtą faktų, nes dar vienas faktas, kad po traumos Nikas Zaislavtas tritaškius meta geriau negu iki jos 41% tikslumų, kai iki traumos tą darydavo maždaug 34% pataikymų. Ne tik krepšininkai, bet ir mes esam puikiai pasirengę šiai transliacijai. Kągi, labai smagu matyti, kai visi žaidėjai vienu metu treniruojasi mesti savo serijas. Žalgiriui atstovaus Paulius Valinskas, čia ir Stepas Babrauskas arba Stepas Babrauskas. Tai, teko su juo ir gyventi tame pačiame name Vilniuje. Geras mano bičiulis, geras pažįstamas. Kaimynas buvo. Taip, kaimynuose jau druskos degtukų pasiskolint kartais. Žodžiu, Stepas tikras emocinis lyderis, vis dar Lietuvos Rytos ir gali kartais iškelia plakatą, kurgi Stepas, ir jis tai sėkmingai dabar atstovauja Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipai. Taip, patysime ir jau pirmose šios dienos dvikovose matytų žaidėjus, tai yra Gediminas Navickas. Babrauskas aiškino Navickui, kaip reikia atlikti tritaškius metimus, sako, daugiau įmesti. Sako, išties kranką ir laikyk iki galo. Lietkabelio atstovaus Lukas Aukštikalnis, kuris atliko puikiai treniruoti bronzinėse rungtynėse ir pataikė 4 tolimus metimus. O čia Edvinas Šeškus vyrukas, kuris rungtyniauja komandoje, išmetančioje ir pataikančioje daugiausiai tritaškių metimų. Edvinas Šeškus turi svarių argumentų, nes
šioje salėje yra ir jo širdies draugė Dalia Belickaitė, kuri tikrai palaiko savo partnerį. Na, svarbu, kad neperdėktų Edvinas Šeškus. Na taip, galbūt ir papildomos spaudimas yra, tačiau tikiu, kad Dalia tikrai palaiko Edviną Šeškų. Visgi jis laimėjo ir vidinį Prienų Birštono Vytauto komandos konkursą, kuriame teko nukonkuruoti ir tokius krepšininkus kaip Martynas Linkevičius ir kiti, ir žinoma, jaunuosius brolius Bolus. Na, gaila, kad tame konkurse nedalyvavo ir Virginijus Šeškus, kuris tikrai puikiai atakuoja iš toli, teko ir su juo pasivaržyti atakuojant iš toli. Ar laimėjai? Na, nesakysiu. Draugystė laimėjo šitą konkursą. Kągi, o čia lieka vos kelios akimirkos iki tritaškių konkurso. Mes išvysime ir vieną iš taikliausių lygos metikų Valerijų Lichodėjų, žaidžiantį Kėdainių Nevėžio ekipoje. Pažintį tęsime ir su kitais žaidėjais. Mindaugas Lukauskis, kuris šiuo metu rungtyniauja Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. Daugiausiai tritaškių per vienerias rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje savo karjeroje. Kalbu ne tik apie šį sezoną, yra pataikęs Steponas Babrauskas, 8, ir tą padarė 2004 metais. Puikiai turėti pasirengę šiai transliacijai. Nisausi tikrai labai giliai. Taip, vėl reikės to kelti atlyginimą. Steponas Babrauskas šį sezoną atakuoja 37,4% taiklumu. Netgi Večeslavas Bobrovas, aukšta ūkis, atakuoja kiek geriau nei Stepas. Šį sezoną ukrainiečio pataikymas beveik 38%. Na, tiesa, ukrainietis tą daro žymiai rečiau negu Stepas Bobrauskas. Bobrauskas dažniau meta tolimus metimus. Mažiausiai tritaškių per vienerias rungtynes savo karjeroje Lietuvos krepšinio lygoje yra pataikęs Dovis Bičkauskis, kol kas užfiksavęs tik 3 tolimus metimus kaip geriausiai vienerių rungtynių rezultatų. Bet Dovis Bičkauskis per pastarąsias 7 LKL rungtynes pataikė 7 tritaškius iš 13, ir tai yra geresnis nei 50% taiklumas. Na, su Lietuvos rytu Sil Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalėje Bičkauskis pataikė 2 tritaškius iš 3 bandymų. Pagal sąrašą pirmasis turėtų metimą mesti Edvinas Šeškus. Bent jau tokią eiliškumo tvarką mes turime iš ankstiniame žaidėjų sąraše. Ir taip, Edvinas Šeškus pirmasis ruošėsi atlikti savo serijas. Prie praėjusią naktį NBA įvyko tolimų metimų konkursas. Jį laimėjo Phoenix Suns komandos atstovas Devinas Bukeris. Čia Šeškus, jo pirmoji serija, labai sunku pirmajame atakuoti. Taip, iš tikrųjų nepalankus burtai. Šeškus šį sezoną LKL pirmenybėse iš toli atakuoja 38,5% taiklumu, yra pataikęs 33 iš 78 bandymų, bet per pastaruosius 3 LKL mačius tik 2 Šeškaus tolimi metimai iš 11 bandymų pasiekė tikslą. Štai praėjusį sezoną, kai jis atstovavo Pernų klubui Estijoje, BBL čempionate Restijoje atakavo iš toli tik 29,5% taiklumu, bet kai atstovavo Vilniaus Sakalams, jau 12-13 metų sezoną iš toli metė 42% taiklumu. Na, nekokia Edvino Šeškaus serija. Ir čia matyti garbės metimai, kadangi finale Edvino Šeškaus aš net nebijoju. Mes neišvysime 8 taškai. Taip, toks yra Edvino Šeškaus rezultatas. Turbūt perdėgė širdies draugė Dalia Belickaitė. Aišku, galėjo ir nueiti už durų, nežiūrėti šio konkurso. Na, nieko baisaus. Nieko, tai yra jaunas žaidėjas. Ateityje turės dar tikrai ne vieną progą. Jaunas žaidėjas dar pasitaisys. Na, antrasis mes tritaškį patyręs Kėdainių Nevėžio komandos krepšininkas Valerijus Lichodėjus, kuris tritaškius meta 44% tikslumu. Tai yra vienas iš aukščiausių procentų apskritai visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Taip, toks netipiškas žaidėjas, kuris tritaškius meta dažniau nei dvitaškius. 99 tritaškius metimus atliko šį sezoną. Rusas pataikė 44, bet pastaruoju metu jam nekrenta tik 4 taiklus tritaškiai iš 15 per pastarąsias 2 LKL rungtynes. Tarp visų konkurso dalyvių Valerijus Lichodėjus yra daugiausiai tritaškių šiame sezone pataikę žaidėjas. 44. Taip, puiki pastaba, bet tarkime, mačia su Lietuvos rytu tik visai neseniai 2 iš 9 tritaškių pataikė šis rusas.
Tačiau 13-14 metų sezoną Eurolygoje, kai atstovavo Krasnodaro Lokomotiv Kubanio klubui, jis pataikė 55% tolimų metimų ir atakavo irgi labai, labai dažnai. Ir, taip, ir Europos taurės turnyre šį sezoną jo taiklumas atakuojant iš tolimų distancijų buvo 46%. Na, puikiai užbaigęs šią paštinę seriją, Lichodėjus rimtai pretenduodų ir į finalą, kol kas 14, 15, 17 taškų. Visai neblogas rezultatas. Šiaip puikiai metimo technika, idealiai sukasi kamuolys, nors žinome, kad metimo technika dar yra ne viskas. Yra krepšininkų, kurie idealiai pataiko iš toli, tačiau ta metimo technika yra prasta. Tarkim, Juanas Carlosas Navarro irgi visiškai nesisuka kamuolys, ar atsimykime kokį Valdemarą Chomičių, irgi metimo technika jau būdavo labai prasta, tačiau tikrai gerai jis pataikydavo iš toli. Gediminas Navickas yra kitas, mesintis tolimus metimus, 34% tikslumu jis realizuoja tritaškius Lietuvos krepšinio lygoje, daugiausiai tolimų metimų per savo karjerą Lietuvos krepšinio lygoje yra įmetęs 5 per vienerias rungtynes. Taip, ir Dzūkijos ekipoje yra keletas žaidėjų, kurie geriau meta nei Navickas šį sezoną. Tai Danisevičius 42% tikslumu, Stiliano 61%, netgi Sušinskas atakoja 36% taiklumu ir per pastarąsias dviejas LKR rungtynes Navickas nepataikė nei vieno tritaškio iš trijų bandymų. Na, Gedimino Navicką mes matėme ir praėjusime SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyro snaiperio konkurse, jame ne itin gerai pasirodė Gediminas Navickas. Tarkim, Rumunijoje, kur žaidimų lygis kiek prastesnis, jo taiklumas per 6 sezonus viravo nuo 40 iki 44%, taigi tikrai gali pataikyti šis gynėjas. Na, Edvinas Šešku jau aplenkė, taigi gali tikėti sėkmės, jeigu tragiškai pasirodys visi likę konkurso dalyviai. Valerijaus Lichodėjaus neaplenkė ir net nespėjo išmesti paskutinio metimo. Gediminas Navickas jo sąskaitoje 12 taškų, Rusas Lichodėjus ir toliau pirmauja su 17. Čia Stepas Babrauskas. O štai tribūnos jau švilpia. Turbūt Žalgirio sirgaliai. Čia tokia Žalgirio sirgalių reakcija. Taip, akivaizdu, kad susirinko beveik jau pilnos tribūnos stebėti finalo rungtynių. Steponas Babrauskas, kaip ir minėjau, jo rekordas per vieneres LKL rungtynės pataikytų tritaškių yra net 8 tolimi metimai. Su Juventus komanda neseniai pataikė 4 tritaškius iš 9 bandymų. Štai praėjusį sezoną iš toli metė tik 32% taiklumų, tačiau už praėjusiame LKL čempionate atakavo, pataikė 43% tolimų metimų, taigi labai banguoja Stepo pataikymas. Kai 13-14 metais atstovavo Rytui, iš toli metė 44,5% taiklumų, bet 12-13 metų sezoną įmetė tik 26% tolimų metimų. Labai nesėkminga 45 laipsnių kampo serija. Ir jo karjeros geriausias rezultatas, jei kalbėtume apie tritaškius, 10-11 metų sezonas Eurolygoje, 47% taiklumas. Edvinas Šešku jau aplenkė, ar aplenks Gediminą Navicką. 11 taškų, toks Stepono Babrausko rezultatas ir... Ne fontanai, tikrai ne. Štai kol kas tarpinė rezultatų lentelė, sumiečius metimus keturiems konkurso dalyviams. Nikas Zaisloptas yra kitas, apie jį mes jau tiek daug prišnekėjome, kad belieka tik pasižiūrėti, ar nebūsime per daug prigyrę šį Šiaulių krepšininką. Pažiūrėsim, ar neužmigs ant laurų. Pastatėm už jo pergalę su Ryčiu visas santaupas. Fantastika. Traškučių pakelį. Wow! Zaisloptas užkūrė tikrą pirtį jau po pirmosios serijos, antroje nebe taip gerai. Fantastiška metimo technika. 10 taškų. Na, atrodom kaip tikrai krepšinio ekspertai. Tai tokie ir esam. 13. 15. Vaidai, dar padaupyk balsą. 16. 18. Jau lyderis. Nerealu. 19. Galima ir pasiekti garsiai. Na, užstrigo kiek amerikietis, tačiau jau turi 19 taškų kamuolys. Išsisuko iš krepšio 21.
Aš būčiau metęs daugiau, bet tikrai solidus Nikos Aislupto pasirodymas. Jaunas dar pasitaisys. Čia Nikas Aisloptas, 21 taškas, kol kas lyderis su mėčių išmetimus 5 žaidėjams, kitas Dovis Bičkauskis. 36% taiklumų, jis metė tolimus metimus, tačiau kalbėjome, jog pastaruoju metu tas procentas yra geresnis. Šį sezoną Bičkauskis geriausiai iš toli atakavo per rungtynę su LKL lyderiais, su Žalgiriu ir Lietuvos Rytu. Ir tuose 2 mačiuose jis pataikė 3 tritaškius iš 4. Čia Dovis Bičkauskis po pirmosios serijos turi tik vieną tašką, renka pirmosius taškus antroje serijoje, kiek sėkmingiau iš šio taško. 3 taškai nėra penktojo. Centrinė serija. Simas Buterlevičius, kaip ir kalbėjome, dėl lygos negali atstovauti vienos Juventus ekipai šiame konkurse. Taigi jį pavaduoja Dovis Bičkauskis. Konkurse reikėtų kaip čia. Konkurse, taip. Vieną titulą Utenos Juventus komandos žaidėjai jau turi. Vakar Kenny Gainsas iškovojo oro karaliaus titulą. Bičkauskio tikslas yra 11 taškų, norint žengti kitą etapą. Bičkauskio metimo technika išties nebloga, tačiau nekaip pataiko Utenos Juventus gynėjas. Na, kol kas tarp 4 geriausių rezultatų patenka Dovis Bičkauskis. 4 geriausiai pasirodę žaidėjai keliaus į pusfinalį, ten aiškinsi santykius dėl patekimo į finalą. Lukas Aukštikalnis, kaip ir jo tėtis, turi labai smagią rankelę. Na, turėtų būti dar karštas, kaip sako krepšininkai, po bronzinių rungtynių. Ten jis pataikė 4 tolimus metimus, tik į lietkabelio ir gali, kad dar visų neišmėtė. Čia Kalleris ir Stonkus. Ką palaiko Mantas Kalleris, žino visa Lietuva. Akivaizdžiai pavartoja nealkoholinę laus. Aukštikalnis toliau atakuoja ir nepataiko. Pinigų kamulio, kaip mėgstama sakyti, už Atlanto. Beje, NBA tritaškių konkurso taisyklės atsirado įdomių pakeitimų. Paskutinėje serijoje metant kamuolius, kiekvienas iš kamuolių yra vertinamas 2 taškais. Taigi pakilo maksimali taškų suma už Atlanto. Ir šiąnakt Devinas Bukeris surinko net 28 taškų. Bryti, tu toks jaunas, bet tiek daug žinai, aš žaviuosi tavimi. Aukštikalnio 2 taškai. Luko sąskaitoje jau 15 taškų. Toks rezultatas patenka tarp 4 geriausių. 16. Ho-ho! Aukštikalnį į NBA lygą. Antras geriausias rezultatas kol kas. Taigi Aukštikalnis jau labai rimtai kėsinasi į vietą kitame etape. Jam belieka sulaukti poros nesėkmingesnių pasirodymų. Žalgirio sirgaliai nušilpinėja Mindaugą Lukauskį. Čia konkursą šventė, gal nereikėtų to daryti, reikėtų daryti su drausmingu Žalgirio aistrulius. Na, taip visą laiką buvo, kuomet mėtoma tritaškis vienoje arenoje, kur yra kitos komandos sirgalių. Čia Lukauskis. Jo sąskaitoje kol kas tik vienas taškas ir kiekvieną netaiklų Lukauskio metimą žiūrovai palydi. Hey. Lukauskis vyriausias konkurso dalyvis, jam 38 metai. Šį sezoną iš toli atakuoja nekaip 34,4% taiklumu. Jo karjeros rekordas, jei kalbėtume apie tritaškius, 12-13 metų sezonas Bursos Tofash klubas FIBA iššūkio taurės turnyras. Tada jis metė 73% taiklumu. Tiesa, atakavo ne itin daug, ten buvo mažai mačio, 8 iš 11 pataikė Lukauskis. Na ir Oldenburgo klube Vokietijoje 42% tolimų tikslių metimų atliko Mindaug. Lukauskis fiksuoja neblogą rezultatą. 17 taškų. Tai yra 4-3 geriausias rezultatas kol kas. Mindaugas Lukauskis tikrai nesirengia dar į pensiją. Na, o čia didžiam vietinių sirgalių džiaugsmui Laurynas Beliauskas stoja prie tritaškio linijos. Neptūno atstovų čia nėra, kalbant apie kovą dėl trofėjaus. Tačiau konkursuose matėme ir Matą Judziką vakar, dabar matome Beliauską. Taip. Iš 24 konkursų net 11 laimėjo klaipėdiečiai. Kaip atsakė Laurynas Beliauskas, praėjusiais metais tiesiog perdegė, labai jaudinosi. Tritaškai teka klaipėdiečių venomis.
Čia Beliauskas atrodo jau pramušė tą pirmąjį jauduliuką. Pabaigė antroji serija. Ir patakytas pinigų kamuolys. Į sezoną jo pataikymas LKL 35%. Ir praėjusį sezoną panašių taiklų muotokavo, bet šį sezoną čempionų lygoje jis metė daug solidžiau. Trijų taškų zonos pataikė 44% metimų. Beliauskas dar tikrai turi visas galimybes patekti į kitą etapą. Reikia sumesti puikiai paskutinę seriją. Jauniausias šių varžybų dalyvis, jam tik 20 metų. Teikiamės be klaidų dabar. Pataiko paskutinius keturis metimus. 17 taškų, matyt, teks permesti seriją, jeigu rezultatas sutaps. Dabar net 3 žaidėjai yra užfiksavę 17 taškų pasiekimą. Lichodėjus, Lukauskis ir Beliauskas. Na, nušvilpė ir Paulių Valinską. Vaidai, pats girdi. Taigi, sirgalių šiandien... Ne visi išauklėti komandų sirgaliai. Tikrai, bus abiejų komandų sirgalių čia didžiajame finale, kuris užbaigs visą šią šventę šių metų Silkaraliaus Mindaugo turnyre. Valinskas, pirmieji taškai. LKL pirmenybėse meta beveik 36% taiklumo, Eurolygoje taiklumas 33%. Tik Žalgirį atstovavo ir pernai šiame turnyre Paulius Valinskas. Ne, jam tik 22 metai vyresnis tik už Lauryną Beliauską. Beje, pernai prasimušė į pusfinalio etapą Paulius Valinskas. Kaip bus šiemet, mes sužinosime jau visai netrukus. Reikia surinkti mažiausiai 17 taškų. Centrinė serija visai nebloga, 8 taškai, čia ir 10. Ho-ho! Reikia beveik neklysti, jau dabar Pauliui Valinskui tampa aišku. Na ir be šio metimo bus sunku jį matyti pusfinalėje, taip ir yra. Dabar tik garbės metimai. Dvylika. Ir ar bus 14? 14 yra, tačiau fakto nekeičia. Paulius Valinskas nepatenka į kitą etapą. Ir dar vienas amerikietis šiame konkurse, Anthony Irlandas. Tarp visų šio konkurso dalyvių, Irlandas yra antras daugiausiai metimų sezone pataikė žaidėjas 40. Ir čia Irlando tėtis. Kurį tu pavaišinai pizza. Pasvalyje, taip. Buvo labai dėkingas. Dar tau negražino pinigų, aš jam priminsiu. Ką ten 2 eurai? Na, taip, tu turtingas komentatorius. Beje, Irlandas LKL lygoje iš toli meta 44% taiklumų, bet kaip sakiau, jo taikiklis yra labai nusimušęs pastaruoju metu per 3 čempionato mačius. Pataikė tik 1 tritaškį iš 10. Jau 10 taškų ir čia ramiu veidu stebi savo sūnaus pasirodymą Bernie Irlandas. Matyt, supranta, kad viskas yra tvarkoje ir jo atžala tikrai bus kitame etape, tačiau iki to dar reikia palaukti. Čia 45 laipsnių kampo serija. Penkiolika taškų, reikia sumesti kelis metimus ir Irlandas tikrai bus kitame etape. Nespėja dėl to, kaip sako, na, krepšininkų žargonu, meta iš pilno šuolio. Labai aukštai pašokęs ir tai užima laiko. Nu, nepažiūrėjo į šviesą, ten Anthony Irlandas tikrai gaila. Na, būtų paskubinęs, jeigu būtų matęs likusį laiką. Dabar 16 taškų, labai apmaudžiai pritrūksta vieno taško bent jau susilyginti su tai žaidėjais, kurie dabar pretenduoja patekti kitą etapą. Taigi, su metu savo metimus visiems konkurso dalyviams, savo bilietų į pusfinalį gali džiaugtis Nikas Zaisloftas ir Lukas Aukštikalnis. Tačiau turime net 3 žaidėjus, kurie yra įmetę po 17 taškų. Lukauskis, taip. Beliauskas ir Lichodėjus. Jiems reikės atlikti papildomą seriją. Ir tik 2 iš jų, 2 iš 3 pateks į pusfinalį arba finalą, galima sakyti.
Tikrai aukšto lygio šių metų konkursas, labai daug gerų rezultatų. Lukauskis, vienas iš pretendentų žengti toliau, tačiau ar tai įvyks, mes pamatysime netrukus. Laurinas Beliauskas taip pat yra toje pačioje zonoje kaip ir Lukauskis, bei, žinoma, Valerijus Lichodėjus. Šis vyrukas. Dabar pranešama apie tuos žaidėjus, kurie turi surinkę po 17 taškų, bei dar balansuoja ties patekimo arba nepatekimo į pusfinalį ribą. Atrodo, priimtas sprendimas visus tris žaidėjus, kurie surinko po 17 taškų, priimti į pusfinalio etapą. Ir pirmasis iš jų atakuoja Valerijus Lichodėjus. Jo sąskaitoje pirmajame etape buvo 17 taškų. Na, tai kaip minėjome, klaipėdiečiai dažniausiai dominuoja šiame konkurse, nepasisekė Laurinui Beliauskui. 97 metais tą dominavimą pradėjo Svajūnas Irošius, vėl buvo krepšininkas ir ugnigesys, gaisrininkas, po to Irošius vėl laimėjo, 94 Macijauskas tris kartus suplėšė krepšio tinklelį šiame konkurse, du kartus laimėjo ir Marius Kasiulevičius, taip pat Petras Šalvis ir tris sykius ant balto žirgo išėjo Marius Runkauskas. Na, esu skaitęs apie tokią linksmą istoriją. Ainaras Bagackis kartą laimėjęs tokį turnyrą. Jau kitais metais dalyvaudamas jame, juokais prasitarė Andriui Šležui, kad paskutinėje serijoje gali stovėti ir aš kartu mėtysiu tolimus metimus. Tiesa, tąsik prastai pasirodė Ainaras Bagackis ir antrus metus iš eilės nelaimėjo snaiperio konkurso. Beje, Andrius Šležas, kuris nuolat būdavo pagrindinis kandidatas, konkurso nelaimėjo ne kartą. O yra, atrodo, užfiksavęs ar tik ne 27 taškų pasirodymą pirmajame etape? Taip, priklauso absoliutus rekordą. Lichodėjaus rezultatas, 16 taškų, Lukauskis toks maloniai nustebintas. Ech, Valera, Valera, nepasisekė truputį rusui. Jūs matote jau antrojo etapo seriją arba pusfinalį. Čia Mindaugas Lukauskis. Jį pasitinka Žalgirio komandos ir galių švilpimas. Galbūt toks patyręs vyrukas kaip Lukauskis nuo to tik užsiveda, kas ten žino. Tikrai yra tokių žaidėjų kategorija, kuriems patinka priešiškumas. Na taip, jau Lukauskis panevėžėti. Čia pirmoji serija ir 4 taškai. Labai neblogas startas. Ir toliau jis tęsiasi. 7 taškai. Ar bus tobula serija? Taip yra. 10 taškų. Neįtikėtina. Mindaugas Lukauskis, ką jis išdarinėja? Suplėšęs tinklelį, tikrai. Tinklelis vos laikosi ant siūlelių. 16, 17, 18. Atsuka jaunystę Mindaugas Lukauskis rankelį prieš jūsų. 21 taškas, nerealu. Gal pavargo truputį ranką. Ir jau geriausias šio turnyro rezultatas, 22 taškai. Aš tau papasakosiu, Ryti, na, pats kaltas dar nebuvai gimęs. Aš mačiau daug metų rungtyniaujantį Mindaugo Lukauskio tėvą. Eduardą Lukauskį žaidė Panevėžio Lietkabelio komandoje daug metų, bei ir su Rimu Kurdinaičiu yra kartu rungtyniavęs. Buvo nerealus snaiperis, buvo geriausias Lietkabelio metikas Sovietų Sąjungos laikais, kai Lietkabelis žaidė ir SSRS čempionato pirmoje lygoje. Obolys nuo obels netoli rėda. Čia Lukas Aukštikalnis, taip pat turintis tėtį buvusį krepšininką. Prieš tėtį ne kartą teko rungtyniauti, irgi metimo technika labai panaši kaip tėčio. Kol kas pasirodymas, kuriame reikia surinkti mažiausiai 16 taškų. 5 taškai, 7 taškai, įsivažiuoja Lukas Aukštikalnis. Centrinė serija, 8 taškai, 9 taškai. Ir pinigų kamuolys. 11 taškų, toks yra Luko Aukštikalnio rezultatas, kol kas pradžia visai nebloga. 12. Artėja prie Valerijaus Lichodėjaus. Pinigų kamuolys ir čia susikaupęs Aukštikalnis pataiko. Reikia beje ir paskubėti, laiko mažėja. Taip, išties labai taisyklingas metimas. Taip, Aukštikalnio rezultatas jau antras.
Ho! Ho! Įskaitytas ir paskutinis metimas. 20 taškų. Aukštikalniai į Žalgirį. Na, Nikas Zaisloftas, mūsų išgirtasis amerikietis, dabar stoja mesti savo pusfinalio metimų serijos. Taip, pastačiau visą santaupą iš jo pergalę, 7,38 €. Nikui Zaisloftui reikia surinkti mažiausiai 20 taškų. Kaip užtikrintai pradeda? Fantastika! Pinigų kamuolys nėra. Trimis metimais pradėjęs seriją, sustoja Zaisloftas, vėliau pratėse. Be galo gražus metimas. 8 taškai. Reikia gerai sumesti likusius metimus. Wow! Ir toliau siautėja Nikas Zaisloftas, užsikūrė tinklelis, jau svyla. Baigė sudėkti. Ar bus bent vienas? Jeigu pataikys, Lukas Aukštikalnis bus už finalo borto. Yra! Wow! Fantastika! Ir štai triumfuojantys ir galiai. Kągi, matysime finalą tarp Niko Zaislofto ir Mindaugo Lukauskio. Na, sakyčiau, kiek netikėtai man Lukauskis pateko į finalą. Bet kaip mes išbūrėme, kas bus finale, Nikas Zaisloftas? Ne, mes žinojom iš anksto, čia man būdė vaizdo įrašą. Tai. Mindaugas Lukauskis pirmasis atliks finalo metimų seriją. Patyręs 38 metų krepšininkas, tikrai nemanau, kad čia jaučia kažkokią įtampą, nebent didžiulį azartą. Kągi. Mindaugas Lukauskis Lietuvos rytui gali atnešti ir individualaus konkurso trofėjų. Ir Lukausko serija. Pirmieji metimai. Jau 2 taškai. 3. Dryžuotas kamuolys. Wow! 5 taškai. Puikiai. 6. Neįtikėtinai meta Mindaugas. Kamuolys jam. Kol kas lankas šulinio ar baseino dydžio, daugumą tikslių metimų atlieka Lukauskis. Kaip akmenukus į ežerą mėto. Štai centrinė serija, pinigų kamuolys yra krepšyje, 14 taškų. Aukšto lygio konkursas šiais metais. Ar bus 16 taškas šioje serijoje? Ne, yra 17 iš karto. Nikas Zaisloftas net nežiūri, jam neįdomu. Lukauskis, kaip stabiliai meta metimus. 20. Lukau... 22 taškai, kaip ir pusvinarėje. Prisiminė jaunystę Mindaugas Lukauskis. Siunčia žinutę Rimui Kurtinaičiui, kad šiandien... Kągi, Nikas Zaisloftas stoja prie starto pozicijos. Ar šiandien šis amerikietis atims, na, jau beveik viena koja su titulu esantį Mindaugą Lukauską? Psichologiškai labai sunku mesti antram, kai varžovo rezultatas yra toks geras. Pažiūrėsim, ar susitvarkys su nervais Šiaulių snaiperis. Pataiko pirmąjį metimą, tačiau kiti du skrieja pro šalį. Grįžta į gerą ritmą, 4 taškai. Puiki pirmoji serija. Greitai išmeta kamuolį Nikas Zaisloftas. 6 taškai. 7. Wow. Pinigų kamuolys. Nėra. Ir Lukauskis. Nustebė žiūri. Ojojoj, atrodo įtampėlė. 9. 11 taškų. Taigi... Bus tikra drama, manau, pabaigoje. Beveik negali klysti, dabar jau praktiškai apskritai negali klysti Nikas Zaisloftas. Jis ir neklysta! Yra! Reikia sumesti visus. Ar bus? Ho-ho! Oh! Ai, Nikas Zaisloftas prameta 2 paskutiniuosius. Intriga finale laikėsi iki pat paskutinio. 19 taškų. O mes keliaukime į žinias.
užėmusi Nika Zeislov. Nikas Zeislovas yra vienas taikliausių metikų Lietuvoje. Na, o dabar taip pat mes norime pasveikinti ir apdovanoti taikliausią metiką Lietuvoje. Ir jūs taip pat jį pasveikinkit savo plojimais ir aplodismentais. Fantastiškas pasirodymas. Taikliausias 2018 metais snaiperis Mindaugas Lukauskis. Jam garbingas apdovanojimas iš Lietuvos krepšinio lygos generalinio direktoriaus Romualdo Brazausko rankų. Dar kartelį paplokite Mindaugui Lukauskiui, kuriam atitenka ir 1500 eurų čekis. Ačiū, Mindaugai, sveikinam, tai buvo puiku.